Nu ką, galvoju, pirmą pusę mums buvo sudėtinga ir kažkiek tai nevykdėm žaidybinio plano ir varžovas tikrai puikiai žaidė. Taip kad, sakau, kažkiek tai galbūt pradėjom kreipti truputį daugiau detalės antroj daly rungtynių ir buvo lengviau. Šiaip sakau, gaila, kad nepavyksta mums žaisti su... Prasme, žaidžiam su gerom komandom, bet visos jo žaidžia labai užimais penketais, turi problemų su aukštais ir būtent po to patekimo į ketvertą, sakau, neturim labai daug žaidimo prieš didelius ketvirtus numerius, penktus ir tokių standartinių sudėčių komandos. Šiandien, sakysim, irgi didelę dalį Matulį žaidė ketvirtų numerių, aišku, kadangi pas juos daug problemų yra su žaidėjų traumomis ir pasiruošimui Final Four mums tikrai neįnauda tokie dalykai ir tikiuosi, kad vyrai sugebės iš naujo susikoncentruoti, suprasti, nes čia visai kitoks krepšinis, negu ką reikėjo žaisti penktadienį. Tai buvo paskutinis rungtynės prieš Final Four, ar tai yra vienintelis tas nerminantis jūs dalykas? Ar viskas yra gerai treniruočio proceso? Treniruočio proceso nėra, kaip jis gali būti, nes žaidžiam kas antrą dieną. Treniruočio proceso nėra, tas yra labai blogai. Sakau, iš kitos pusės reikia eiti prieki toliau, yra kaip yra. Dabar turėsim savaitę laiko, daugiau mažiau rytoj palsėsim, nuo pirmadienio kipsim į darbą. Bus truputį daugiau tų treniruočių, galbūt vėl vyrai iš naujo supras kiekvienos detalės svarbą ir sakau, mums tom detalėm ir šiaip jau visą sezoną sunkiai sekasi ir tikiuosi, kad mes iš naujo suprasim, kur mes rizikuojam, kur mes nerizikuojam ir ką mes ruošimės daryti penktadienio rungtynėse. Aišku, laiko yra, bet, sakau, žaisti kas antrą dieną ir tuo pačiu ruoštis finalo ketvertų yra tikrai ne pats idealiausias variantas, ką aš jau sakiau ir prieš keletą savaičių.